Žinias eterio televizija. Šiandien rugsėjo pirmoji mokslo ir žinių diena. Sugrįžę po vasaros atostogų prie nuo miestų mokiniai tradiciškai dalyvavo šventose mišiuose skirtuose rugsėjo pirmosios šventei. Po šventų mišių visi susirinko ant Žiburio kalnelių, na, o vėliau įsiskirstė į mokyklas. Pakalbinome Žiburio gimnazijos, Ąžuolo gimnazijos bei Revuonos pagrindinės mokyklų direktorės ir pasidomėjome, su kokiamis nuotaikomis ir su kokiais tikslais mokyklos pasitinka rugsėjo pirmąją. Labadiena, gerbiami mokytojai, moksleiviai, tėveliai ir seneliai. Iš ties, kaip ir visada, labai greitai prabėgo vasara ir vėl rugsėjo pirmosios skambutis sukvietė visus į mokyklas. Sveikindamas visus mokslo žinių dienos progą noriu palinkėti. Pirmokams noriu palinkėti gero starto mokslo ir žinių kelyje. Vyresniems moksleiviams noriu palinkėti ir toliau tobulėti, iškelti savo naujus uždavinius ir juos sėkmingai įgyvendinti. Mokytojams noriu palinkėti gražaus bendradarbiavimo, savo žinių perteikimo ir mokinių supratimo. Tėveliams irgi noriu palinkėti, kad gražiai bendradarbiautų su mokytojais, su moksleiviais, nes visų sėkmė bendro darbo sėkmė. Ir šiaip šiais mokslo metais noriu palinkėti, kad jūs visus lydėtų gražus bendradarbiavimas, darna, susiklausimas ir gražus sėkmingas darbas ir jo vaisiai sėkmingi. Labą dieną, mėly mokiniai, mokytojai, tėveliai, visi svečiai susirinkę šiai Žiburio kalnelį. Nuoširdžiausiai jūs sveikinu su rugsėjo pirmąją. Nebijotinai pačia didžiausia ir svarbiausia švente metuose visiems, nes mokykla, švietimas tiesiogiai susijęs su kiekvieno iš mūsų gyvenimu. Noriu pasveikinti ne tik čia susirinkusius, bet visus mūsų Prienų rajono savivaldybės mokinius, kurių šiemet į klases susirinks šiek tiek daugiau negu 2800. Noriu pasveikinti visus mūsų savivaldybės mokytojus, o jų apie 300 šiais metais mokys mūsų vaikus. Noriu pasveikinti visus tėvelius su rugsėjo pirmąją, taip pat visų mūsų švietimo įstaigų, tai yra 12 mokyklų, 4 neformaliojo švietimo mokyklų, 3 lopšelių darželių, 2 švietimo pagalbos įstaigų bendruomenės su rugsėjo pirmąją ir palinkėti ne tik tais gražios šventės, bet ir darbingų, kūrybingų mokslo metų. Šiek tiek tą saulutę temdo debesėlis, tai yra šiais metais vis dar mokinių skaičius sumažėjo ir tai truputėlį liūdina. Bet optimistiškai nuteikia tai, jog pirmokų šiais mokslo metais mes turėsime daugiau negu kelerius pastaruosius metus. Tai ta optimistinė gaidelė turėtų mus visus nuteikti darbingai. Na, o šie metai yra išskirtiniai tuo, jog pagrindiniu prioritetu visoje Lietuvoje, visoje valstybėje yra iškeltas uždavinys pagerinti mokinių pasiekimus. Tai mes taip pat prieniečiai prisijungiame prie šio prioriteto įgyvendinimo. Ir nebejotinai manome, kad vienas iš sėkmės garantų tai ugdymo proceso pagerinimas. O svarbiausia pamokos
kaip pagrindinės ugdymo organizavimo formos patobulinimas ir veiksmingumo padidinimas, jos modernizavimas. Todėl, pradedant mokslo metus, mums visiems linkiu kūrybiškumo, keičiant pamoką, tobulinant pamoką, kūrybiškumo ieškant ir atrandant. Na, o mokiniams aš dar noriu palinkėti ir kūrybinės drąsos, veikiant, ieškant ir atrandant. Taip pat linkiu kiekvieno įsipareigojimo sau ir kitiems. Ir linkiu asmeninės atsakomybės už mokymąsi, mokymą, pagalbos teikimą. Ir jeigu visa tai seksis, tai mus ir lydės bendra sėkmė, o jos aš jums labiausiai ir linkiu. Su švente, mėlėjai! Atėjo rugsėjo pirmoji, kaip Žiburio gimnazija pasiruošė ir kokiom nuotaikom pasitinka naujus mokslo metus? Pasitinkam džiugiai, kaip ir kiekvienais mokslo metais, džiaugiamės, kad nemažėja mokinių skaičius, tai tikrai labai džiugu. Ir dar noriu pasakyti, kad džiaugiamės ir padaugėjusių suaugusių mokinių skaičiumi, nes gimnazija teikia tokias paslaugas kaip suaugusių mokymas, kai gali baigti pagrindinį ugdymą ir vidurinį išsilavinimą. Tai ir jeigu dar kažkas sugalvotų, tai kviesčiau pateikti prašymus mokytis. Kas naujo šiais mokslo metais bus gimnazijoje? Na, tokių kaip ir labai kardinalių naujovių nėra, bet praeitais metais susikūrusi tėvų taryba, aš manau, tikrai ir įneš naujovių į gimnazijos bendruomenės gyvenimą, tai bus tėvų įsitraukimas. Šiaip ugdymo procesą bandysim gerinti, ugdymo procesų kokybę teikiant mokiniams konsultacijas. Tai bus ilgalaikės trumpalaikės konsultacijos, trumpalaikės, jeigu mokiniai pageidaus, sakykime, po kontrolinio parašymo, kažkokių tai turi sunkumų jaučia su mokytoju. Tai va, manau, šitas sustiprins mokinių rezultatus. O šiaip tokių kaip ir didesnių naujovių, na, kaip ir kiekvienais metais ruošiamės tam darbui. Ir... Ką šiais metais pasiūlysit mokiniams, galbūt gimnazija dalyvauja naujose projektuose? Gimnazija išlaikė testinumą ir dalyvauja jau dabar antrus metus Erasmus Plus kultūra ir kalbos tiltas tarp mokyklos bendruomenių ir rugsėjo 17 išvažiuoja dvi mokinės į Italiją ir dvi mokinės į Prancūziją 3 mėnesiams. O pavasarį sulauksiu mokinių iš Italijos ir Prancūzijos. Spalio 4 11 dienomis išvažiaus mokiniai į Turkiją, tai 4 mokiniai ir 2 mokytojai. Taip pat spalio 24, lapkričio 7 mokiniai, kaip ir praeitais metais, su Sietlu, Jungtinėje Amerikų valstijų Prep University mokykla išvyks mūsų mokiniai. Pavasarį sulauksim amerikiečių pas mus atvažiuojančių. Taip pat dar gimnazija įsitraukė į naują irgi Erasmus Plus projektą, kurį koordinuoja švietimo skyrius ir jis vadinasi geras mokymas, pažadina mokymasi. Taip pat dar toksai irgi kartu su Sardinijos salos savivaldybės. Žinom, kad šiais metais gimnazija tikrins išorės auditas, tad kaip tam pasiruošyti? Taip, tai gana toksai, na kaip pasakyti, išbandymas mūsų laukia, bet aš manau, kad mokytojai tikrai yra labai aukštos kvalifikacijos, mokiniai šiaip irgi yra motyvuoti, tai aš nemanau, kad bus kažkokių tai problemų. O šiaip kiekvienas įvertinimas ar įsivertinimas tai duoda tam tikrą postumį, kad reikia kažką daryti geriau, pasižiūrėti į save iš šalies. Lyginant šiuos ir praėjusius metus, ar keitėsi darbuotojų kolektyvas? Darbuotojų kolektyvas pasikeitė, turime naują ekonomikos mokytoją ir aš labai džiaugiuosi, tai yra Laima Raudonikienė, tai tėvų tarybos pirmininkė, labai aš manau aktyviai įsitrauks į šitą veiklą, turime naują geografijos mokytoją, o daugiau kaip ir tokių pasikeitimų nėra. O mokinių skaičius ar pakito? Mokinių skaičius nepakito, jis išliko toks pat. Tuo tikrai galim džiaugtis, kad surenka mokinių skaičių. Kokie pokyčiai vyksta gimnazijos prevencinėje veikloje šiais metais? Labai džiaugiamės iš tikrųjų šiaip visų mastų Lietuvos Respublikoje sustiprėjusia tokia prevencinė tvarka, kuri yra išsiųsta visiems švietimo įstaigų vadovams. Tai toksai gilesnis bendradarbiavimas su policijos komisariatu, kad būtų užtikrintas tiesiog, na,
kadangi gimnazija ir turim vairuotojų ir jie vairuoja ir čia abiturientai daugiausia trečiokai, aišku, tai bus nuo rugsėjo 1 iki rugsėjo 15 tikrinamas ir jų blaivumas, ir jų teisės, ir automobilių techniniai būklė. Taip pat bendradarbiant tiek administracija, tiek mokytojams galima bus tiesiog pranešti apie tokius atvejus, kad rūkoma kapinėse, pavyzdžiui, arba gatvėse, kai gyventojai tikrai labai dėl to, na kaip pasakyti, skambina į mokyklą ir sako, nuo nuorūkų jau jie ten negali atsiginti, tai bus baudžiami mokiniai administracinė tvarka arba jų tėvai. Tai aš manau, va šitas sustiprintas, toksai sugriežtinta tvarka tikrai bent jau padarys mūsų aplinką gražesnę, nes susitarti paprastai nelabai išeina. Bus taikomas tokios administracinis baudos. Tad rugsėjo 1 proga, ko galit palinkėti visiems mokytojams ir mokiniams? Visiems mokytojams, mokiniams ir apskritai visiems norėčiau palinkėti tai, kad kiekvieni mokslo metai tai yra naujas knygos puslapis, į kurį mes tikrai įrašome kiekvienas savo darbus. Ir norėčiau, kad pirma ta diena, tas pirmas puslapis būtų tikrai džiaugsmingas, o visi kiti likusie mokslo metai būtų visiems sėkmingi. Ar tai rugsėjo 1, tad kaip Revona pasiruošė ir kokiom nuotaikom pasitinka šią šventę? Rugsėjo 1 turbūt ta šventė, kai visa mokyklos bendruomenė jos laukia, nes jie atneša naujovių. Kiekvieni mokslo metai diktuoja tam tikras naujoves, prioritetus numato. Ir laukiam naujų mokinių, komplektuojamos naujos klasės, paskirimi nauji klasių vadovai. Ir tai yra, taip prasideda nauji mokslo metai. Šiais metais kokios naujovės Revonoj bus? Šiais mokslo metais mums smagu, kad du komplektai penktokų, kurie pradeda pagrindinio ugdymo programą. Ir mes turėsim turbūt Respublikoje vieną iš 6 mokyklų alternatyvų į ugdymą produktyviojo mokymo klasę. Tai viena 9 klasė, kuri startuoja šiemet ir šitas mokymas, kita mokymo forma, produktyvusis mokymas bus dirbama 9 ir 10 klasėje, kol baigs pagrindinio ugdymo programą. Papasakokit plačiau apie tą alternatyvų į mokymą, kaip jis bus vykdomas. Tradicinėje mokykloje ne visi vaikai pritampa ir iš tikrųjų tai atėjęs iš vakarų šalių ir netgi institutas Vokietijoje Berlyne yra, kuris gilinasi į alternatyvio ugdymo, būtent produktyvio mokymo diegimą, stažavosi mūsų mokytojai, administracija ir Švietimo mokslo ministerija parinko 6 mokyklas Respublikoje, Prienuose Revonos pagrindinė mokykla, kur šiai dienai mes turim 10 mokinių, gali būti toje klasėje tik iki 12 mokinių, nedaugiau. Dirbs 2 produktyvio mokytojai, kurie ir dėstys atskirus mokomuosius dalykus. Tačiau ugdymo procesas bus organizuojamas ne tik mokykloje, bet ir įstaigose, įmonėse, kur bus praktinio mokymo vietos ir vaikai atliks užduotis susijusias parengtas iš mokymo programos atskirų dalykų ar integruotų dalykų ir atliks praktinio mokymosi vietose, įstaigose mūsų Prienų mieste. Lyginant praėjusius metus su šiais mokslo metais, kaip pakito mokinių skaičius? Mūsų mokykloje sumažėjo vienu komplektu, klasių komplektu ir sumažėjo apie 20 mokinių. Tad iš viso kiek šiais metais startuos mokinių? Mūsų mokykloje yra dar ir specialių ugdymo skyriaus klasės, todėl aš išskirčiau tuos 2 skaičius, tai 331 mokinys pagrindinio lavinimo, pradinio ir pagrindinio lavinimo pakopose, o 42 mokiniai specialių ugdymo skyriuje, kur sukomplektuota kaip ir pernai, 6 komplektai. Tad pakalbėkime trumpai apie specialų skyrių, ar ten kokios nors naujovės šiais mokslo metais bus vykdomos? Specialiajam ugdymo skyriui yra specialiosios klasės ir lavinamosios klasės ir socialinių įgūdžių klasė, kurią gali lankyti mokiniai, kurie mokėsi pagal individualizuotas programas
Ir mokoma 3 metus. Pirmieji mokymo metai, antrieji ir tretieji. Tai skirta klasė, kur mokiniai gali sustiprinti savo socialinius įgūdžius, darbinius įgūdžius ir tiesiog po to dar gali galvoti apie profesinę mokyklą. Yra specialybių, kur priima baigus pagal individualizuotas programas. Mums smagu, kad mes turime mokinių ne tik iš mūsų rajono ir iš Birštono savivaldybės ir sėkmingai šitoje būtent klasėje mokosi moksleiviai ir iš toliau. Po to bendravom su profesinio rengimo centrais, profesinė mokyklom ir renkasi specialybės. Kiti sugrįžta vėl į šeimas. Ar pakito darbuotojų kolektyvas mokykloje? Turbūt dideliam kolektyve visuomet yra pasikeitimų. Mes iš viso darbuotojų turim 96. Mokytojų kolektyve taip pat yra pasikeitimų, mokytojų ir pagalbos specialistų buvo 54, dabar liko 51. Naujai atėjo dirbti etikos mokytoja, taip pat turim badmintono būrelį neformaliojo ugdymo, nes šiemet ypač akcentuojama neformaliojo ugdymo plėtra, kuri dar turbūt nuo spalio pirmos įneš savų pasikeitimų. Šiais metais galbūt Revona dalyvaus kokiuose nors projektuose? Rašėme 2 projektus. Vienas projektas, kurį koordinuoja švietimo skyrius, yra finansuojamas ir jame dalyvaus ir Prienų Revonos pagrindinė mokykla, tai yra dvišalis Erasmus plus projektas su Italijos vienu miestu. Ta rugsėjo pirmosios proga, ko galit palinkėti visams Revonos darbuotojų kolektyvui ir mokiniams? Visų pirma, mokytojo profesija turi būti reikalauja naujų kompetencijų ir be mokytojo kūrybiškumo, kantrybės turbūt mes ugdymo proceso gerai neorganizuotume. Ir savo kolektyvui, tiek dirbačiam specialiojo ugdymo skyriuje, tiek šitoje mokykloje linkiu daug daug kantrybės, kūrybiškumo ir gerų mokslo metų. Jau ant nosies rugsėjo pirmoji, tad kaip pasiruošė ąžuolas ir kokiom nuotaikom pasitinka šią šventę? Kaip visada, mūsų kolektyvas tas nuotaikas turi turėti optimistinės. Tikrai turėjome darbingą savaitę pasiruošimui skirtą. Kaip tik šiandien turėjome mokytojų tarybos posėdį, kuriame galutinai pasitvirtinome, kokius veiklos prioritetus numatę esam, kokius veiklos tikslus keliame. Ir kokias priemonės tiems tikslams įgyvendinti numatę esame. Tai, manau, pasiruošę, tikrai susitelkę, kolektyvas beveik be pasikeitimų startuoja. Ir galėčiau paminėti vieną mokytoją mūsų mokslo metų pabaigoje išleista į užtarnautą poilsį lietuvių kalbos mokytoja. Ir mes rugsėjo pirmai įsidarbiname specialiąją pedagogę pilnu etatu, kadangi mūsų progimnazijoje mokinukų, kuriems reikalinga ši pagalba, specialiojo pedagogo tikrai yra daug ir jų tendencija yra daugėti. Tai startuoja nauja mūsų specialistė, aišku, ji dar be darbo patirties, bet manom, kad kolektyvas padės jai įsijungti į mūsų dar ne komanda ir sėkmingai mes tą pagalbą teiksime. Tačiais metais kokios naujovės ąžuole? Labai džiaugiuosi, kad mums pasisekė su projektais. Mes nusimatytų tikslų sieksime dalyvaudami net 3 Erasmus plus strateginių partnerysčių projektuose. Čia taip atsitiko, kad vienas projektas buvo parengtas savivaldybės administracijos ir mes įtraukti kaip dalyviai. Tai tuo projektu, manome, mes galėsime sėkmingai gerinti pamokos kokybę, nes jo tema yra geras mokymas, žadina mokymasi. Sudarysime darbo grupę ir tiesiog žinosime, kokios veiklos konkrečios tam projekte numatytos ir manome, pasitelkdami tėvelius į pagalbą, mes tą projektą įgyvendinsim, tas veiklas pasiūlytas mums. Antrasis projektas irgi įtraukti kaip dalyviai švietimo centro buvo paruoštas. Juo mes žadame gerinti lyderystę, nes jo tema yra pilietinės lyderystės ugdymas mokykloje. Kaip tik turėjom prieš tai vykdyme projektą Lyderių laikas 2, tai manome, kad šiuo projektu, įsitraukdami į jį, mes tęsime
tas gerasias patirtis, kurias mums jau sekėsi per tuos du metus pasiekti. Tiesiog mes projektą lyderystę tą plėsim, tobulinsim ir įtraukdami ir tėvelius, ir mokinius, ir irgi gerinsim mokinių pažangą būtent per lyderystės plėtrą. Na ir dar vienas projektas, kurį rengėme patys, tai yra irgi Erasmus Plus projektas klimato kaita. Tai šį projektą įtrauksime pradinių klasių mokytojus, įtrauksime gamtos mokslų mokytojus dalykinėje sistemoje. Aišku, čia turės padėti tėveliai, nes šį projektą vykdant reikės kontaktinio susitikimo metu, kuris numatytas kitų metų lapkritį, priimti šalių partnerių mokyklų mokinius. Savaitę laiko apgyvendinti, tiesiog rodyti savo gyvenimo tradicijas, veiklas, mokyklą pristatyti. Tai manome, kad tikrai metai bus turiningi. Daug projektų turime, na ir tie projektai paįvairins veiklą, padarys mokyklą patrauklesnę, na ir mes pagalba jų sieksime užsibrėžtų tikslų, jie yra du šiems metams numatyti. Vienas – tęsti ir plėtoti lyderystės ir demokratiškumo modelių įgyvendinimą, antrasis – pagerinti pamokos organizavimą, tobulinant mokinių vertinimą ir įsivertinimą. Tai va, tai tie projektai mums labai tinka, padės įvairiau ir pilniau, gal sakyčiau, sistemingiau tuos tikslus mums siekti. Dar turėčiau pabrėžti, kad mes praėjusiais mokslo metais pradėjome įgyvendinti robotikos būrelių veiklas. Tie būreliai pas mus iš dalies mokami tėvelių, startavom sėkmingai, susidarė dvi grupės tokių būrelių ir šiais mokslo metais tuos būrelius tęsime veiklą, tai tiesiog pasinaudodame galimybę, noriu priminti tėveliams, kad tie, kurie dar prašymų neteikė iki šiol į tuos būrelius, prašome, laukime tuos prašymus teikti ir vaikučius leisti į tuos būrelius, nes iš tikrųjų jie labai naudingi, labai reikalingi, ugdo ir komandinį darbą, ir loginį mąstymą, iš tikrųjų patrauklus ir veikla tokia įdomesnė. Mes mokykla vienintelė rajone, tai į tuos būrelius priimam ne tik iš savo mokyklos, bet ir viso rajono mokinukus. Tai noriu tą pagarsinti, pareklamuoti dar. Kalbant apie mokinių skaičių, kaip jis pakito, ar mokinių padaugėjo, pamažėjo? Galima sakyti, kad stabiliai mokinių skaičius tas pats. Nes šiai dienai turime 639 mokinius, praėjusiais metais buvo 638. Dar judėjimas vyksta, dar šiom dienom gali būti, kad viena kita dar skaičiukas šiek tiek pasislinks, bet labai džiaugiuosi, kad susiformavo trys pilnutėlės pirmosios klasės. Pilnutėlės, pilna prieš mokyklinio ugdymo grupė. Ir kad mūsų tas komplektavimas stabilesnis darosi, geresnis. Mes, kadangi esam progimnazijos tipas, truputėlį mokinio krepšelio metodika mums nėra palanki, mes turime labai žiūrėti, galvoti, kad mums pakaktų pinigėlių. Ir todėl buvom šiems metams priversti buvusias 4-5 klases sujungti ir padaryti 3-6. Nes mokslo metu eigoje keletas vaikučių išėjo ir pagal komplektavimo norminius dokumentus privalėjom daryti jungimą. Tai truputėlį bus mokiniams kolektyvo pasikeitimų, mokytojams truputėlį bus didesnės klasės, bet tą verčia gyvenimas, mes turime įsitekti pinigėliuose. Tai tokį pagrindinėčią, bet šiaip džiugina, kad mokinių skaičius jau nemažėja, o mes sulaukiam vis daugiau mokinių. Stengiamės būti patrauklus, ugdymą organizuoti įvairiai, kad kiekvienas mokinys rastų galimybių savo saviraiškai plėtoti, kad kiekvienas mokinys patirtų sėkmę. Galiu dar akcentuoti, kad mums praėjusiais metais labai sekėsi su testais standartizuotais tiek pradinėse klasėse, tiek 8 klasėse. Mūsų mokinių duomenys rezultatai rodė labai aukštą lygį, tiesiog lenkėme ne tik mūsų tipo mokyklas, bet ir didžiųjų miestų mokyklas, nekuriais tenai rodikliais, tai išties smagu. Vadinasi, darome išvadą, kad dirbame kryptingai, teisingai, mūsų tos kryptys yra geros, tai tik tai norisi, kad kolektyvas turėtų vidinių pajėgų tą tęsti, ką esam pradėję, ir manome, kad ir šie metai mums bus sėkmingi. Užsukus vasarą į Ąžuolo progimnaziją galima buvo pastebėti, kad vyksta remonto darbai, tad kokius darbus vykdyti? Na, mums ir šia prasme truputėlį irgi pasisekė, nes 300 tūkstančių litais pinigėlių, kurie buvo paskirti stadiono atnaujinimai, buvo paskirti mūsų vidui sutvarkyti. Tai pasitarę su savivaldybės vadovais, mes, aišku, tuos pinigėlius nukreipėm į vietų, kurios
mums labiausiai buvo sunkios ir probleminės sutvarkymą. Tai sanitariniai mazgai, sporto salės persirengimo kambariai, dušai. Taigi tas vietas ir tuos pinigėlius paskiriant rangovai tvarkė. Ir šiai dienai mes turime sutvarkyti sanitarinius mazgus. Turime karštą vandenį, baigiamas persirengimo kambarius, dušus sutvarkyti baigiamus ir labai atnaujinta holą prie aktų salės. Lubos pakabinamos, įrengtos sienos, grindys sutvarkytos, durys pakeistos. Tai tam tikros mokyklos aplinkos yra pagerintos, tas irgi nuteikia optimistiškai. Na, pabaigai optimistiškai, ko galit palinkėti visam mokytojų kolektyvui ir mokiniams? Mokytojų kolektyvas mūsų didelis, aišku, darbų daug, mokykla sudėtinga, tikrai paauglių mokykla. Taigi norisi palinkėti, kad užtektų optimizmo, užtektų nusiteikimo, ieškoti savyje energijos, nusiteikimo atsinaujinimui, nusiteikimo peržiūrėjimui, ką mes darome, ar teisingai darome, ką mes esame sumastę, ar darome taip, kaip mes turim daryti. Įsivardintumėm savo stipriasias pusės, na ir joms remdamiesi tiesiog ieškotum galimybių siekti tų nusimatytų prioritetinių sričių veiklų įgyvendinimo. Na, o mokiniams norisi irgi palinkėti, kad jie mokyklą didžiuotųsi, stengtųsi, siektų asmeninės pažangos, telktųsi į darnius mokinių kolektyvus, būtų aktyvus mokinių tarybos veikloje, kitose pasiūlytose veiklose. Na, tiesiog mylėtų savo tėvus, sutartų dėl bendrų tikslų mokymuose, na, ir ieškotų pagalbos, kai jos prireikia, būtų drąsus reikšti nuomonę. Tai tokie būtų norai iš mūsų. Manome, mūsų vaikai šiaip yra drąsus, bet drąsus būtent tam, kam reikia. Norisi, kad jų tas drąsumas būtų nukreiptas pažangai. Asmeniniai pažangai, saviraiškai plėtoti ir pilietiškumui ugdytis, dalyvauti akcijose, veiklose, popamokinėse, atsivesti ir tėvelius, nes norime, kad ir tėveliai būtų aktyvesni. Na, manome, kad viskas seksis, nes turime numatę priemonių, kaip to sieksime. Manom, kad pavyks. Na, o šią laidą Eterio televizija pradeda naująjį sezoną. Naujas laidas galėsite žiūrėti kiekvieną antradienį. Iki!